Aš džiaugiuosi, kad tu čia ir vėl kartu su manimi likimo nakties meditacijoje, laikę tarp laikų, kai senieji metai jau nutolę, o naujieji dar tik gimsta. Tai šventa naktis, kai pasauliai priartėja, kai galime išgirsti tai, kas paprastomis dienomis nutyla. Ši širdies meditacija dovanojo tau kaip ugnies ir žemės palaiminimą, kad galėtum ją atlikti šioje ypatingoje valandoje savo keliui ir savo širdžiai. Ir tegul ši likimo naktis būna tau rami, gili ir pilna ženklų. Rask savo patogią vietą, įsitaisyk taip, tarsi ruoštumeis klausyti senos išminties. Švelniai užmerk akis, nukreip dėmesį į savo kvėpavimą, jis teka kaip lėta upė. Įkveipk ir iškveipk, be pastangų ir be skubėjimo. Paleisk viską, ką nešeisi šią dieną. Darbus, mintis, rūpesčius. Leisk jiems nusėsti, nes dabar tu įžengi į vidinę geraitę, į savo širdies erdvę. Atpalaiduok veidą, kaklą, pečius. Jausk, kaip kvėpavimas ramiai juda tavo kūne, kaip pilvas švelniai kyla ir leidžiasi, o protas pamažu nurimsta. Tarsi vėjas vakare liautųsi judinės medžių lapus. Šis laikas dabar priklauso tau. Pasaulis gali palaukti. Dabar susijunk su žeme, gyvąja motina. Leisk savo dėmesiu leisti stuburu žemyn, per klubus, per kojas iki pat peidų. Įsivaizduok, kaip iš tavo peidų ima augti stiprios šaknys. Jos skverbiasi į žemę, per dirvožemį, per akmenis vis giliau, iki pačios žemės širdies. Šios šaknys tave laiko. Jos jungia tave su protėviais, su senaja gyvybės jėga, su tuo, kas buvo prieš tave ir kas bus po tavęs. Jausk, kaip šilta žemės energija kyla šaknimis aukštyn,
užpildo tavo kojas, kūną, krūtinę. Jis suteikia tau stabilumą, pusiausvyrą ir primena: tu esi laikomas, tu priklausai. Dabar pakelk vidinį žvilgsnį aukštyn į dangaus skliautą, į tamsų gilų kosmosą, kuriame gimsta žvaigždės ir likimai. Šis dangus be ribų. Jis primena tau, kad gyvenimas yra didesnis nei kasdieniniais mintys, kad esi dalelė didžiojo rato. Dangus ir žemė yra arčiau nei bet kada šiandieną, o vartai atviri, jei nori. Leisk savo sąmonei pakilti per galvos viršų žvaigždėtą erdvę. Kilk lėtai, be baimės, kol pajausi begalybę aplinkui save. Čia tai, kas atrodė neįmanoma, jau seniai yra tiesa. Šioje erdvėje pajusk didžiąją gyvybės jėgą, ne vardu pavadinta, bet jaučiama. Leisk jai kaip šviesai nusileisti į tavo širdį. Šviesa užpildo tavo krūtinę, įžiebia širdies ugnį, tą vidinį židinį, kuris niekada neužgęsta. Su šia šviesa grįžk atgal žemyn, per viršugalvį, tiesiai į savo širdį. Jei nori, padėk abi rankas ant krūtinės, kvėpuok į širdį. Jei nori, pagelbėk savo šiuo mažu veiksmu, savo širdį atverti ir pajausk, kaip tu grimzti gilyn į savo esmę. Tavo širdis tai vidinis aukuras. Jie kalba tyliai, bet visada tiesiai. Jos kalba meilė. Jos jėga švelnumas. Tu ir tavo širdis viena. Viena ugnis, viena dvasia. Čia slypi tavo jėga, gebėjimas šildyti, gydyti, keisti. Čia tavo kelio ženklai, tavo gyvenimo kryptis. Šią naktį priimk sprendimus, ne galva, o širdimi. Sprendimą
dar labiau ją pasitikėti, dar dažniau jos klausytis, eiti savo keliu sąmoningai ir be baimės. Tau nereikia nieko įrodyti. Tiesiog pasakyk taip sau. Taip savo širdžiai. Taip savo gyvenimui. Jausk, kaip širdies šiluma gydo senas žaizdas, nutirpdo skausmą ir sklaido baimės. Jie teka per visą tavo kūną, į kojas, kurios tave neša, į pilvą, kuriame gyvena nuojauta, į nugarą, pečius, rankas, į kaklą, veidą ir tavo mintis. Nuo šios nakties žinok, bet kada gali grįžti į šią vietą, į savo širdį, į savo centrą. Galbūt ši likimo naktis tampa naujo ryšio pradžia, ryšio tarp tavęs ir tavo tikrosios esmės. O dabar pamažu grįžk. Pajusk žemę po savimi, pajusk pirštus, rankas, pečius. Ir tada atmerk savo akis. Tu esi gyvybės rato dalis. Tu esi stebuklas ir esi apsuptas stebuklų.